tokia vietelė. Labą dieną. Graži vietelė. Esu prie Kupiškio marių. Ir tokią neeilinę žvejybą šiandien pabandysiu pagauti starkį ant dugninių meškerių. Viską pamatysit. Turiu raudelių pasigavęs ir kojyčių. Dėsis ant kabliuko jos. Ir reikia paruošti sistemėlę. Žvejot su 2 meškeriem tik galima. Ant porcijas, ant starkio. O dar galima užsimest. Gal ant kokio karšiuko pabandyti. Nes karšiuką būtų gerai irgi pasigauti. Porciją turėti jo. Pirma iš tikro mano tokia žvejyba, tai tik tai kiek susižinojau iš ko informacijos ir viskas. Kažko labai protingo nepapasakosiu. Pririšiu kabliuką. Fluorokarbonas 0,26. Sakė, nėra reikalo plonintis. Tokį mazgą užrišiu. Storą dvigubą. Paseilėt. Šiaip sako, dažnai išsipurto jie kablį. Ir galvoju dėl ko. Mintis kilo, kad ant vienos meškerės dar feeder gamą pabandyti uždėti. Dėl amortizacijas. Variantas toks. Čia mano prisigalvojimai, gal reiks paeksperimentuoti su viena. Nu, kol kas tokia, sakau. Viena sistemėlė. Atvadas, 2 uncijos svarelis, suktukas, fluorokarbonas 7 cm. Ir kablys nemažas, 2 numerio. Dėt žuvelę ir šveist. Geras. Pats tas dydis. Kaip užkabinsi, taip užkabinsi. Taip, svarbu nenukristų. Svarbu nenukristų, jo. Nu tai taip tada kabinu. Prišaikį žvejoja. Jeigu reikia prarėti tą prišaką, didesnį išlygą, kad užsikabint. Bet daugiau šansų, kad ir pajaust gali. Nu. Taip, uždedu signalizatorių. Nu, vis tiek čia visą laiką nedabosi jų. Ir žinau, kad reikia labai daug nuleisti valą, kad duotų jam įryt. Ta prasme, laisvumo, kad būtų nemažai. Turėtų kur kelt. Nepadaryt, kad čia kažkur tai beždžionėlė būtų. Tai va, kol kas viskas. Viena meškerė užmesta. Gylis labai visur panašus. Žiūrėjau 5,5 metro. Čia tik tai 6 yra. Čia kažkokia dobytė nedidelė yra.
Nu va, užmesta ir antra. 2 užmestos. Laukt kibimo. Kol lauksiu kibimo, greičiausiai dar užsimesiu dugninę. Gal karšiuką noriu vis tik pasigauti karšiuką. Nes deda ir filė. Žinau, kad, ne filė, bet išpjauna tokį žuvies gabaliuką ir irgi gaudo starkius ant jo. Tai sakau, karšiukų čia daug šitų beproto, tai gal jie pripratę prie tų karšiukų, tai noriu turėti ir tokį variantą pabandymui. O jeigu, pavyzdžiui, kokie vėžiai pradės labai daug nuvalgyti, tai aš čia daug tų žuvyčių ir neturiu gal 10. Tai reiks dar kažką būtinai reikia pasigauti. Kol kas laukiam 2 valandos, nu jau 3 gal kokias valandos dienos. Žvejosiu visą parą, nu iki rytojaus, kokių pietų, manau. Atsėdėsiu ir per naktį, ir ryte, ir dar žiūrėsiu, kaip čia kips ar nekips. Nu, bet planas tai parą žvejot. Ištraukiu permest. Jau kelis kartus permečiau. Vienoj meškerėj buvo, kad žuvytės nebebuvo. O aš čia kažką užkabinęs arba savą greičiausiai kitą. Vat irgi. Žuvytė ant kiek nukramtyta, apvalgyta. Čia greičiausiai vėžių gali būti darbas, nes vėžių čia daug labai yra. Ir kai jinai guli ant dugno, tai jie tiesiog kramto. Sakė, naktį primsta, naktį matyt starkiai aktyviau dirba ir vėžiai slepiasi. Nu, reiks pakeisti tada žuvytę ir permest abi meškerės. Įdomiai, nes valas tai ne. Valą tai traukiu tai normaliai. Ten gal ne mano valas tada užkabintas. Bet žodžiu, dar daug starkių kažko labai nepagauna, šiaip sakė. Ten vienas kitas, jeigu užkimba, tai gerai. Nu va, čia pavyzdžiui, žuvytė graži, nenuvalgyta niekas. Nu, reiškia, ten vėžiai apkramtė ją. Supraskit, čia per visą naktį parą galiu turbūt nieko ir nepagauti. Nu, ką padarysi? Bent jau aš žvejoju, pafilmuosiu jum kažką. Yra žvejų ir iš vienos pusės, ir iš kitos pusės ten pažįstamų. Tai jeigu pas juos kažkas užkibtų, nubėgčiau pafilmuoti, nu, bent jau tada starkį parodyčiau jum, kaip gyvai atrodo, kad ir ne savo, bet starkį. Nu ir ten pakeičiu žuvytę ir užmetu. Ir lauksiu toliau. Aišku, starkis tai naktinė žuvis yra. Jisai naktį gerai mato, tai naktį turėtų kaip pagal viską. Nors pagauna ir dieną, sakė, ir užkimba, ir ant žuvelės, ir ant dzikūnų užkimba. Visai būna. Tai vat. Gerai permetu, ištraukiu šitą valą tada, ne savo, ir žvejoju toliau.
Permesiu meškerės. Naktis jau atrodo visiška, bet valandą tai čia 8:30 gal, ar 9 kokias. Kažkaip tai tokiu supipsėjimu būna kartais ant vienos, ant kitos meškerės, bet nieko rimto. To prasme, čia turbūt vėžys gal koks vienas kitas patampa. Nu, ir vėl čia ta žuvytė. Oda nulupta. Akis išlupta. Apkramtyta vėžė. Reik permest. Šiaip sako, kad nakčiai, nu vat sutemus, reiktų kažkur arčiau užmest. Ta prasme, starkiai ateina arčiau kranto. Blemba, nukrytus žuvytė bus. Jaučiau turbūt kaip nukryta dar. Tušis kabliukas, nu. Arčiau tipo krantą ateina, bet kad čia 20 metrų užmetė, jau 5 metrai gilis, tai ant šlaitą mest nematau labai prasmės iš tikro. Nes čia šlaitelis toks eina, gilėja, nu kažkaip gal arčiau mesiu, nu nes vis tiek neklipsuoju, nes jokio jauko nieko nededi, tai tiesiog meti iš jausmo. 4 nakties. Išgirdau tik signalizatorius pypsint. Atbėgau, bet čia buvo ant valo užkliuvę. Žodžiu, sukilo vėjas ir žolės pradėjo nešti. Ir užkliuvo ant valo žolė ir pradėjo pypsėt ant abiejų signalizatorių. Bet va, ištraukiau. Nebėra žuvyčių. Nei ant vienos, nei ant kitos. Ją reikia permesti. Netikras pavojus gavosi. Nu, kibimas, ne? Ilgai kiba. Kodėl neprikelta? Bet šitą aukščiau, žemiau būdavo bežinėlė. Jo tiek, kad tai varė. Palaukim truputį tada. Tiek trauksim. Bet pipsėja ne vieną kartą. O jie visą laiką. Ne? Kol prožektorių ant galvos susidėjo. Bliam, tik išspjovė. Jo. Skolka. Savo permečiau. A kita nepipsėja? Meškerė? Šitą. A, tik šitą? Nu va. Buvo kibimas, bet kažkas tai kažkodėl tai pakybo ir nustoja. O, žiūrėk. Kilstelėje. Turbūt jis sėdė. O. Yra. Sėdė jis. Turbūt nedidukas. Ne. Bet kilstelėje. Žiūrėk, ir paliko toj vietai. Sėdė turbūt. Kramto. Nebelauk gal, ne? Nežinau. Nu, vat vegetacijos, nu irgi. Tiek ilgai valgyt. Aš be patirties. Taip ilgai nevalgo, ne?
Nu, kaip jau žinai, nepatarinėsiu. Spaudimą duodu. Kirtimas. Nieko nėra. Nieko. Paragavo matyti ir Jovė. išspjovė. Bet iš antrą kartą dar. Nu ir dar pajudino. Tai. Jeigu čia sukiuojasi kažkur, tai dar žiūrėk, gali užmest vėl gauti kibimą. Jo, dar 4 valandą vibracijų ir išėjo daryti. O dar į žuvytę net yra, ne? Aha. Vėžio apgriaužta. Vėžio apgraužta, bet ir jam tiko. Dalinasi. Dalinasi. Nuvijo vėžius. Gal prie vėžių ir atėjo, pamatė, kad veiksmas vyksta. Nepavyko pakirst, bet kibimas jau buvo. Ne man, aišku, bet vis tiek smagu pamatyti. Ištraukiau permest naktį, vat. Kažkokia apkramtyta žuvytė. Gal vėžiai, kas čia daugiau taip. Žiauna pradrėksta. Čia oda nukramtyta. Greičiausiai vėžys koks. Apdaužė. Bet kažkaip pradžiai pagalvojau, kad žuvies gal kasta. Greičiausiai, kad vėžio čia. Žiūrėkite. Pagavau vagysčių. Buvo užsikabinęs už žuvytės mano. Vagiliautojas. Čia šitas invazinis. Va. Oranžiniai dryžiai ant uodegos. Žuvytė graužiais mano. Va taip ir dingsta. Apkramtytas ir lieka žuvytės. Švinta. Raudonas dangus. Baigėsi naktis. Rytas. Kibimo naktį. Realiai nei vieno draugas vieną turėjo. Bet nepasikirto kažkaip tai. Žodžiu, nerealizavo. Ir nei vienos žuvies per visą naktį. Per 2 žmonės. Tokia čia jau ta žvejyba. Rudenyje vis tiek kažkaip mažiau kimba. Čia žinojau, kad čia greičiausiai galiu kibimo nesulaukti. Bet jau pabandyti noras buvo didelis. Vis tiek tokia neįprasta žvejyba man. Lietutis prasidėjo ryte. Skėtį, pasistačiau skėtį, kad nelytų ant manęs. Žodžiu, pamiegojau mašinoj, kol nekybo. Ir atsikėlęs buvau, ir pažvejojau, ir viską suspėjau. Bet rezultatai nuliniai. Dar pasėdėsiu dieną, gal kažką sulauksiu. Kibimo kokio. Starkio. Gal ir ne. Kai nekimba, belieka tik valgyt, gamintis ir pusryčiaut.
Judina bežionėlis, bet čia vėjas judina. Vis patampa, nes pakilusios bangos. Pažiūrėjau prognozę, už pusę valandos lietų rodo. Nors ir dabar lašnoja, bet rodo, kad tik stiprės ir vėjas stiprės. Nebesėdėsiu. Nebus para prasidėta, bet tikrai nemažai visą naktis, visą dieną. Vakar, popietę visą. Nepavyko pagaut, ką padarys. Teks dar kada atvažiuoti, pabandyti. Šiaip būdas toks pasyvus, bet savotiškai įdomus. Kodėlgi ne. Čia gaunasi labai panašu, kaip ir lydekas gaudžiau tada ant negyvos žuvelės. Tai va čia tik tai, kad starkio laukiu, ne lydekos. Tai va tiek šiam bus kartui. Ačiū, kad žiūrėjot šį kartą, nevaisinga čia žvejyba. Tai labiau turistavimas, ne žvejyba gavosi. Ir iki sekančių kartų. Iki.